dalis ukrainiečių nejaučia karo, nes Ukraina didelė. Ir nu, jie, aš nežinau, kaip juos pavadinti, aš nesuprantu, kodėl taip. Jie tiesiog neina kariauti. Kaip gali užmiršti tie šalies žmonės, kada nu, tavo šalyje vyksta karas? Nežinau, negaliu šito pakomentuoti. Taip, jie gyvena normalų gyvenimą. Taip, jie gyvena absoliučiai normalų gyvenimą, jie vaikšto į darbą, dirba restoranai, dirba kavinės. Kodėl aš turiu eiti rizikuoti? Nu, mesgi visiškai logiškai galvojam, kodėl aš turiu nueiti. Gerai, jeigu nužudysiu, čia gerai. O kas bus, jeigu liksi be rankų, be kojų? Pritarėt generolo Hodžeso pastaboms, kad Lietuva iš tikrųjų nėra pasirengusi tam karui. Puolančioji pusė pasirenka momentą, kai puolamoji pusė yra silpniausia. Ne tada, kai aš esu stiprus, pulsiu jūs, o tada, kai jūs būsite pats silpniausias. Kodėl pas mus taip vyksta? Kai mes gyvenam 300 km nuo sienos Vilniuje, pas mane kyla klausimų. An kiek žmonės naivus ir kažko tiki, kad jums padės, ar dar kartą pasikartosiu, NATO laimės karą. Bet kas liks iš Vilniaus?